Taigi, šiandien pakalbėsime apie programavimą su Java, naudojant Vėžlio grafikos galimybės. Yra toks Turtle Graphic, tai tokia priemonė, kurią galima programuoti tiesiai per naršyklę, sukūrė ją šveicarai. Taip, galima vokiškai arba angliškai. Ir joje yra pavyzdžių serija, reiškia, nusekliai paaiškina, ką kas daro. Čia pirmas pats paprasčiausias pavyzdys. Esmė yra iš tikrųjų šitose komandose. Čia yra tie veiksmai, kurie judina taip vadinamą pieštuką arba vėžliuką. Tie, kas susidūrė su logo, tai žino, kad tai vadinama vėžliu. Aš dabar paleidžiu tą programėlę. Jis ją atsiunčia ir atidaryt turėtų. Pasižymim, kad nebeklausinėtų, kad pasitikim tom programėlėm. Štai, programėlė super paprasta, jinai ką padaro. Eina tiesiai 60 taškų, pasisuka į dešinę 90 taškų, tada dar kartą tiesiai ir tada dar į kairę 90 laipsnių. Štai taip. Čia galim šitą patraukti. Ai. Nu, uždarom ir bandom žiūrėti, kokios dar čia programos yra. Simple drawing. Na štai, čia jau daugiau programų, jos net 8. Ir iš tiesų jos padaro paprastą dalyką. Manau, kai kas jau įsivaizduoja. Tai pamatoma. Tiesiai, tiesiai, tiesiai. Kvadratas. Čia yra taip vadinamas tiesinis algoritmas, nes visos komandos surašytos iš eilės. Ir visada visos būna įvykdytos. Dabar, kai mes turime tokias komandos, galima pastebėti, kad jos pasikartoja. Joy.forward, joy.right, reiškia, joy tai mūsų to vėžliuko pavadinimas, galima įsivaizduoti, va čia jis sukurtas. Gerai. Jeigu 4 kartus kartojam šias dvi komandas, tai įsivaizduokit, ką reikėtų daryti, jeigu pieštume kokį nors 20 kampį. Būtų labai daug prirašyta pasikartojančių komandų. Tokiais atvejais yra naudojama kartojimo sintaksė, tai yra specialus užrašas, kuris nurodo, ką ir kiek reikia kartoti. Štai. Čia gal esminė dalis. While. While reiškia kol. Ir tai dar ne visai viskas. Aš biškai padarysiu gražiau. O. Netelpa. Beveik telpa. Taip. Reikia pasidaryti skaitliuką, kuris skaičiuotų, kiek kartų mes kartosime. Ir tikrinti, ar jis jau pasiekė tą reikiamą skaičių, bei padidinti skaitliuką vienetų, kiekvieną kartą atlikus reikiamas komandas. Štai, pabandom paleisti, pamatysim, ar bent jau veikia programa. Ir kaip veikia. Tiesiai į dešinę, tiesiai į dešinę, tiesiai į dešinę, tiesiai į dešinę. Valio, programa veikia. Taip. Kaip čia padaryti, kad matytųsi? Na, galbūt taip. Čia galima matyti, kaip atrodo algoritmo schema. Reiškia, kad yra pradinė reikšmė skaitliuko. Tada tikrinama, ar skaitliukas jau tiksliau vis dar tenkina sąlygą. Ar skaitliukas mažiau už 4. Pradžiai skaitliukas 0 būna ir jis skaičiuos 0, 1, 2, 3. Taip gausis 4 ėjimai. Taigi, ir jeigu dar sąlyga tenkinama, kol jis mažiau už 4, jis vykdo reikiamus veiksmus ir padidina skaitliuko reikšmę vienetu. Pagal aplinkybės skaitliuko reikšmę, aišku, galima didinti ir kitaip, arba ten kitą kartą galima ją ir pamažinti, jeigu situacija kokia nors įdomi. Na štai, pabandom šitą programą mes dar kaip nors patys perdaryti. Yra kiekvieno pavyzdžio apačioj online editor galimybė.
Taip, jis atsidaro naujam lange. Ir galima savo, nu, reiškia, tą programą pataisius, ją sukompiliuoti ir ją bus galima paleisti. Bet kol kas, ką nors pakeičiam. Padarom, kad pieštų šešiakampį. Kad pieštų šešiakampį, reikia kartuoti šešis kartus. Dėl to padarysiu, kad skaitliukas didėtų iki šešių, neimtinai, tai yra, realiai baigsis, kai bus penki jo reikšmė. Nes kai šeši, tai jau nebetenkins sąlygos. Ir ką darom, reikia įtiesi ir pasisukti iš tikrųjų 60 laipsnių. Kiek atsimenu, compile. Ir run, paleidžiama. Open. Kažkaip nesupranta, kad jis čia turėtų atsiminti, gerai. Taip, o gaunasi šešiakampis. Puiku. Na, pažiūrim, ar tikrai taip gavosi, kaip norime. Reiškia, į pradžiai 0, tada didėja iki 6 ir dar atlieka veiksmus. Įdomu dėliai galiu pademonstruoti, kad į gali didėti nuo kiek norim, gali nuo vieneto didėti iki, pavyzdžiui, tada reikėtų pakeisti ženklą mažiau arba lygų. Taip žmonėms labiau suprantama paprastiem gal. Gaunas kaip rodiklė, bet reiškia, kad kol į mažiau arba lygų šešiems. Tai skaičiuos nuo 1 iki 6. Tuo tarpu kompiuteriams įprasta numeruoti nuo 0 ir paskui neimtinai iki tam tikros skaičiaus. Greičiau kompiliuok. Šiek tiek gal įkyri, kad pastoviai reikia paspausti programos paleidinėjimą. Man nupiešė tą patį. Jeigu mes padarytume, kad nupieštų iki kokio nors 4, tai tiesiog nepilna šešiakampį mums nupieštų. Va, 4 atkarpas nupiešė ir sustojo. Jeigu padarytume iki kokio 14, jis tiesiog nupieštų vieną šešiakampį ir paskui dubliuodamas tas linijas antrą kartą eitų. Tam kartu tiek. Laukite kitos. Dar reikia pastebėti, kad vietoj paskalį įprastų begin ir end skliaustų, čia yra tokie riesti skliaustai, kurie atsidaro. Nu, ir atinkamai užsidaro. Po while antraštės taip pat atsidaro ir užsidaro. Be to, kintamosius mes nebūtinai turime aprašinėti programos pradžioj, jos bus galima aprašyti beveik bet kur, kur mums patogu ir reikalinga.